Labas rytas, gerbiamieji kolegos, gerbiamas gerbiamas darbdaviai. Na, tiesą sakant, sunku šitą pranešimą mane skaityti, nes aš pats sunkiai jį apibrėžčiau, kas tai yra. Tai yra tiesiog pamąstymai apie tam tikrą kelią ir gyvenimą ir minties, kurį aš pats turėjau su Arvydo tekstais, su jo bičiulyste, kurią praminau, visada labai praminau. Ar tai yra dar kažkas tai? Bet žinoma, mažiausiai tai turėtų būti proginė kalba, žinoma, kad Arvydas jų nemėgsta. Taip pat kaip ir nemėgsta bet kokio pompastiško žargono. Dėl to aš pasistengsiu, kad iš tikrųjų mano keletas minčių būtų tiesiog apie tai, kaip aš Arvydo filosofijos ir minties dėka pats savo aiškinuosi, ar aš teisingai gyvenu ir ar aš apskritai teisingai padariau, drįsdamas pasirinkti filosofijos dėstytojo ir tyrinėtojo kelią. Na, gal pradėkime nuo to, kad iššūkis, o aš ryžausi tai pavadinti savo pranešimą, anaiptol nereiškia grėsmės arba išorinės mūsų veiklos ir egzistencijos revizijos. Tai nebūtinai bus grėsmingas dalykas. Man atrodo, kad iššūkis gali būti kvietimas į dialogą arba polemiką, kuriam dar nesi pasirengęs. Tai tam tikra prasme iššūkis gali reikšti šoką. Tokį intelektualinį šoką, kada supranti, kad kviečiama pernelyg kažkam priimtam arba dideliam, kam tu dar prašytum laiko arba brandos. Na ir sėkiu man į galvą ateina viena mintis, kurie yra išsakęs Česlavas Milošas apie literatūrą. Jie yra nekartą kartojęs Tomas Venclova. Milošas yra sakęs, kad literatūra sukuria iliuziją, kad jos yra labai daug. Tuo tarpu jie atsiveria labai retai. Žmonijos istorijoje didelė ir tikra literatūra yra nedidelė. Tokia kaip Biblija, tokia kaip didieji literatūros tekstai, Rablet, Šekspyras. Tai yra labai reti atvejai, visa kita yra tam tikras sluoksnis, kuris sukuria iliuziją, kad tu gyveni tarsi vandenyną, kuriame daug to vandens. O iš tikro yra retos akimirkos, kada tu suvoki susidūrę su didžiaisiais tekstais. Aš manau, kad šita mintis be galo tinka filosofijai ir ypač tam filosofijos keliui, kuri visada ėjo Arvydas. Man atrodo, kad jo paties knygos ir minties kelias byloja apie tai, kad filosofija yra veikiau būsenos, jos yra retos. Ir vienas Dievas tai žino, kiek yra mūsų gyvenime, kada nusivoktum, kad jos yra labai tikros ir autentiškos. Ir jų matyt nėra tą paaiškinimą su kvalifikacijom mūsų pasiektom, su knygom parašytom, su karjera ir panašiai. Tai dar viena literatūrinė tokia reminiscencija, tai mano labai mylimas kūrinys, Aizeko Vašeko Singerio, kūrinys Lenkijos žydų rašytojo, kūrinys, kuris vadinasi Stebuklai. Ir jame yra pasakojama apie jauną žmogų, na, vėliau jisai knygai jaunų tampa, bet stebuklingai išgyvena antrą pasaulinį karą. Ir vienas keisčiausių dalykų jo gyvenime yra tas, kad jam sekasi išgyventi priešiškoje aplinkoje. Antisemito aplinkoje jisai tampa mėgstamu žmogu, nepaisant to, kad jie jaučia, kad jisai rašytas. O svarbiausia, kad jaunystė jis nusprendė studijuoti filosofiją Varšuvos universitete. Ir rašoma apie keistą dalyką, kad jis jaučia tam tikrą asimetriją tarp savęs ir kitų studentų, kurie yra daug geriau pasirengę. Jie tiesiog yra daug didesnės audicijos, jie daug geriau stipriau jaučiasi filosofijos istorijoje, jie daugiau žino, bet vienas profesorius nuolat kartoja jam, tu įdomiau mūsų, tu viską įdomiau vertini. Ir tada jis pradeda galvoti, ar tik nebus taip, kad tos retos akimirkos, kada žinau, nežinau, sukuria didžiulę įtampą ir bet kurio komponento perbrėžys jie sugriauna. Visai nebūtų žinau blogai, tada tu tiesiog esi demaskuojamas, kaip ignoramus. Bet jeigu tu labai gerai žinai, tada dingsta ta įtampa, kuri sukuria tą tam tikrą beprotybę, kuri tau leidžia nebijoti kalbėti. Ir va, Sinkris ir sako, dar vienas stebuklas mano gyvenime. Aš nebuvau filosofas tą prasme, kokia buvo mano mūsų draugai. Jie daug daugiau žinojo už mane, o pamėgo mane. Ir pamėgo tokio panašaus sukirpimo enciklopedinis profesorius. Tai va, man atrodo, kad čia yra daug tokių akimirkų, bet tu iškelimas savo klausimą, kas tai yra. Na, mano gyvenime daugiausia tokių akimirkų buvo Arvydo dėka. Iš tikrųjų, kada klausdavau pats savęs, ar apskritai tu nekrefuoji, ką tu čia darai šitoje teritorijoje, ar tau reikėjo į ją ateiti. Na ir kaip yra pajokavęs Leščikas Kolakovskis, kad filosofas nepalaikė savęs, bet akimirka šarlatanu nėra filosofas. Tai tokia įtampa, galvojant apie save patį, man įtampa dažniausiai Arvydo dėka.
Aš labai gerai prisimenu, kaip Vilniaus universiteto teatro salėje pirmą kartą, kada vyko Sandoros šviesos suvažiavimas, pirmą kartą Lietuvoje įsivyko, jau Lietuva buvo nepriklausoma, tai buvo 93 metai, Arvydas skaitė pranešimą apie lietuvių filosofiją ir jos nueitą kelią. Ir tame pranešime, kurį jis paskyrė jauniesiems filosofams, na ir aš tuo metu dar turėjau kalbės būti jaunas 93 metais, tai tas yra patekominė kategorija jaunųjų filosofų, ten buvo pasakyta, kad Arvydo paties karta yra neideologinė karta. Kad tai karta, kuri filosofija žinoma visai kitaip. Ne kaip pedagoginį projektą, ne kaip ideologinį projektą. Jie nieko neieškojo to, kad mes apšviestų tautą, arba išvestų ją į naują kažkokį gyvenimo etapą. Jie ieškojo kažko tai kito. Ir man atrodo, kad tai buvo labai svarbi pastaba. Toliau seka kiti atradimai, šokai, iššūkiai, jeigu norite. Arvydo Šliogerio garsus tekstai, po nepriklausomybės, apie laisvę, apie istoriją, apie Europą, apie Hegelį ir jo istorijos filosofiją. Vienas pačių didžiausių išgyvenimų, kurį man teko patirti, matyt, tai buvo Arvydo tekstas, kurį jis perskaitė, vėliau pavertė jo rašytinių tekstų, apie Vincento van Gogo Savus batus. Ir įdomiausia buvo tai, kad tas jeigu tą tekstą formaliai tarsi kažkur tai įsigirdėjęs, ką jis yra rašęs, tas Savus batus ir analizavęs juos. Bet aš paklausiau save galvojant, kad Arvydo tekstas man atrodė ir didesnis, ir dar labiau supriešintis, negu Haidegerio. Ir tada man pasirodė, kad nu, artima Haidegeriui dar įdomiau ir giliau. Ir ar nebus tai, aš susimąsčiau, kad Arvydo minties žemėlapis būtų braižomas ne kaip topografija, ne kaip vietos, kur tu buvai, ne kaip vardai, o kaip kelias, kurį tu gali nueiti. Nu, tą kelią eini kartu su Arminiu, su Aristoteliu, su Kierkegaardu. Jeigu tu nori, gali tą kelią eiti su Vincentu van Gogu arba su ne tapytojais, ne filosofais. Mūsų pokalbiai po to man leido suprasti, kad tokį mirties kelią tu galėtų eiti kalbėdamas apie pasaulio reprezentaciją, kuri nebūtinai turi būti loginė filosofinė, ji gali būti tarybos, būtų sukurta. Ir vieni iš pačių geriausių minčių, vienas iš pačių geriausių išvalgų apie tarybą, mano gyvenime yra atėjusios iš Arvydo. Ir tai buvo kalba apie Van Gogą, apie Ter Borchą, apie Francą Halsą, apie Janą Vermejerį, apie kitus nuostabius skaitytojus. Bet žinoma, tokį patį kitą skelę, Arvydas galėjo nueiti su ko tik nori. Su jam, mano manimu, artimu portugalų rašytoju Fernando Pessoa, kodėl pasakysiu vėliau. Tokį kelią jis nueidavo su Vilhelmu Folkneriu, savo mylimu rašytoju, su Marseliu Prustu. Kitaip tariant, yra minties kelias, kurį tu nueini, koks skirtumas, kokią nuorodų sistemą tu pasiūti. Tu gali sukurti didelį tinklą, savo turtingą, ten gali būti daug vardų, bet jie nemeišė esmės. Arba tu nueini tą kelią, arba ne, ir neki tik tai nuorodų pasaulėje. Mintis neturi istorijos, kalba taip pat. Čia būtent tokia Arvydo tezė, kurią galima rekonstruoti. Istorija, apie kurią rašo Arvydas, tokia neistorinė istorija. Nors protu mes žinom, kad Arvydas Šliogeris yra vienas pačių geriausių Romos istorijų, tai tikras Romos istorijos naudytas. Bet istorija ne istorinė, kalba ne filologinė, tai atsisakymas traktuoti istoriją iš istorinių pozicijų, kalbą iš filologo pozicijų. Ir aš sakyčiau, kad netgi būtų galima surizikuoti tokią metaforą, kad Arvydo poetiška filosofija gali būti ir suprasta kaip kultūros filosofija, bet žinoma, jį kategoriškai atsisako ne metafizinės, ne ontologinės perspektyvos, nes didysis menas kalba daiktais ir per daiktus. Viena iš ištarmių Arvydo apie tai, kuo skiriasi italų renesansiniai tapytojai nuo olandų baroko meistrų. Anot Šliogerio, italai su visa simpatija jiems už perspektyvą ir nuostabias formas, jie tapo mitus ir Bibliją, o olandai atranda daiktą. Vadinasi ir būti. Tada klausimas, kaip iš filosofijos, kaip būties atradėjos, eliminuoti tą patį metafiziką, tokį tą patį metafiziką kaip Vermejeris arba Van Gogas, arba kitus
tokie daiktų pasaulio žmonės kaip Hera, Kalfas arba Polis Sezanas. Ir tada klausimas, kokia tai filosofija? Kokia tai filosofija samprata? Man atrodo, neverta svarstyti iš analitinės arba istorinės perspektyvos, kokia Šrioderio filosofija samprata, nes man atrodo, Šrioderio mintis lengvai sumėtis pėdus. Sumėtis pėdus ir kodėlis. Pamenu, kaip vienos diskusijos metu kolega, mūsų kolega, aš neminėsiu pavardės, pasakė, kad Arvido filosofija primena žinomas Lietuvos poezijos ir Lietuvų poezijos eilutes, bėga ragana per sniegą, nepalikdama pietų. Nu, bet tai tokia mintis, kuri nubraukė savo pėdsakus. Užšluoja jas, jeigu norite. Ir tada bergždžias daiktas eiti iš paskos. Nes ta mintis atlieka veiksmą savo ir nutrina save. Tai mintis, kuri atsisako būti klasifikuota. Ji atsisako būti įdėta į tam tikrą nišą ir dėl to ji nutrina savo pėdsakus. Mes žinom tokią konvencinę išmintį, kad talentas tai yra sugebėjimas nutrinti darbo pėdsakus. Arvido Šrioderio mintis nutrina save pačią. Jeigu spėjai įtraukyti tavo fortūną, nespėjai ką padarysi. Mintis tvirtina savo pačios darbą, jis lemia savo pėdsakus ir todėl neleidžia mums pražyti jos žemėlapio. Šrioderis nenori būti atsektas, susektas, lengvai paaiškintas, suklasifikuotas. Todėl galima tapti ko nors kitų. Ir dabar aš surizikuosiu pasakyti tokį dalyką. Man atrodo, kad dabar aš ryšiausi tai Arvido įvaizdo įvardinimą, taip pat jo filosofija tai yra toks beveik vieno renesansinis minties karnavalas, bet daug geresnis už tą, ką mes įsivaizduojame kaip karnavalą. Žinoma, aš eksploatuoju Bachtino metaforą, tai Michailo Bachtino kalbos metaforą, kalbos karnavalo metaforą, bet Bachtinas turėjo vienį François Rabelais visų pirma, kuriam jis atitaikė visą šitą, kaip kalba sukuria kalbės tam tikras. O mano manimo, šiandien reikalas yra dar geresnis. Šrioderio mintis sukuria tam tikrą, jeigu norite, tam tikrą karnavalą prasme, bet ji tampa viskuo. Šrioderio mintis gali tapti Hegelį, gali tapti Kierkegaardą, Nyčę, Heideggerį. Ji inkorporuoja į savo minties erdvę teorijas, o savo minties teritoriją žymi jų vardais. Štai kodėl man visada atrodo, kad nesvarbu, apie ką rašytų Arvidas Šrioderis, tai visada buvo originali filosofinė mintis, tai niekad nebuvo egzegezė, tai niekad nebuvo pamaldus santykis su gerai išmoktu autoriu, kurį tu visą gyvenimą studijuoji. Priešingai, man atrodo, būtų pasurizikuojama netgi paimti ir nuo savęs kalbėti labai drąsiai. Tai drąsiai interpretuoti, kad ten įvyko klausimas, kokį tą aromatą daugiau, kad iš Šrioderio minties ar to autoriaus. Bet tai ir yra, jeigu norite, mintis, kuri tampa kažko tai kitų. Ir šitie vardai ir filosofai tai paties Šrioderio minties kaukės. Ir šiuo požiūriu, man rodos, kad yra tik du tokie fenomenai mūsų modernioje kultūroje, bent jau man teko juos užtikti, tai pats Arvidas Šrioderis ir Vytautas Kavolis. Vytautas Kavolis sociologijoje mėgo taip pat šitą, net ne metodą, ne visiškai ne tas žodis, galbūt tam tikrą triuką minties. Tai pasislėpti po kitais. Juk nesudėtinga Kavolis studijuojant atsekti, kad jo Vinco Kudirkos biografija tai yra autobiografija. Jam Kudirka kaip kaukė reikalingas. Jisai paima psichoanalitiškai parašo savo paties biografiją. Bet paima ir visą šitą pavadina Kudirkos biografija. Lygiai taip pat kaip jo pastabos apie Džoną Stuartą Mylį yra vienas kitas kaip pastabos apie save. Apie lietuvišką generalą, kad jam reikia kaukės. Jam reikia Džoną Stuartą Mylio tą akimirką. Ir man reikia, kad mūsų kultūroje yra tik du tokie reiškiniai, kada didžiulis minties masyvas savo leidžia prabangą pabūti jo tūnoje. Nu, pavadinkai tūnoje, galiu pabūti jo tuo. O esmė yra ta, kad yra ta pati mintis ir jis kvepiasi per tą pačią teritoriją, bet visi kiti interpretatoriai nemina desperatiškai tą patį su tais autoriais, o šitam žmogui to nereikia daryti. Man atrodo, kad kaip Arvido šiek tiek jaunesnis kolega ir senas bičiulis, kuris daug metų pabūgo kultūros filosofijos teritorijoje. Aš galėčiau išdrįsti pasakyti, kad Arvidas Šrioderis meistriškai, nuostabiai pabūgojo į kultūros filosofijos teritorijoje. Tai vadino jie tai. Pakanka prisiminti tai, ką vokiečiai vadina kultūros morfologija.
tam tikrą kultūros filosofijos versiją, labai populiariai 20-ame amžiuje. Ir iš tikrųjų nėra tokių daugiau pastangų, išskyrus Arvydo, paimti tokius kūrinius kaip Žemaitės marti ir pateikti garbingą jo interpretaciją, tiesiog tam tikrą kultūros fiziognomiką. Tiesiog paimti ir pateikti morfologinę kultūros interpretaciją. Panašių dalykų galima atsekti šioje Bulbės metafizikoje. Ir aišku, jie negalioja Osvaldo Šmetlerio kultūros morfologo pakseliams. Garsiau įperskirta tarp pasaulio kaip gamtos ir pasaulio kaip istorijos. Šrioderiui visa kultūros morfologija arba atveria būties tipologijas, fizionomiką, kaukės, formas ir daiktus, arba neatveria ir yra pasmerkta ištirpti madinguose humanitarų žargonuose. Vadinasi, kaip tokia, ji nieko nereikalinga. Arvydo Šrioderio ankstyvosios originalios filosofinės monografijos buvo šokas, man atrodo, jis buvo šokas ne tik tai man, bet ir daugeliui mano kartos žmonių. Mes žinojame, būdami jauni berniukščiai, kad po Jono Repšinio buvo iš egzistencinės filosofijos atėjo Arvydas Šrioderis ir knyga, kuri atrodė visiškai vakarietiškas minties dokumentas, vertas to, kad būtų išleista Paryžiuje arba Londone, tokia buvo žmogaus pasaulis ir egzistencinės mąstymas. Tikrų originalios minties šedevrų ir mano manimų etapinių kūrinių Lietuvos filosofijoje tapo daiktas ir menas du meno kūrinio analogijos etiudai. Knyga, kuri be galo įkvėpė ne tik filosofus, bet mano pastebėjimo apskritai humanistika Lietuvos, buvo Būtis ir pasaulis. Iš šitos knygos tokie raktažodžiai kaip filotopija, tokie raktažodžiai kaip meilės laukas, o be jų moderniosios mūsų kultūros ir savykos įsivaizduoti darosi nebeįmanoma. Ir čia tektų kalbėti apie didelę labai Šrioderio įtaką ne tik filosofų bendruomenei, bet čia įtaką istorikams, literatams, kurie buvo ir yra akivaizdžiai. Na ir dabar aš stabtelėsiu ties vienu tokiu punktu, kuris man atrodo irgi vertas dėmesio, tai tokio sakyčiau, kai kada politinės polemikos susijusios su Arvydo filosofija. Žinot, vienas tokių nedėlingų dalykų tai yra mąstyti implikacijos lygmenį, kada tu mėgini išvelgti labai talentingoje knygoje arba teorijoje politinės implikacijos. Kiek jos pavojingos, kiek jos nepavojingos. Arvydas pasusilaukęs atakų. Ir Lietuvoje išėmėjęs tarpę už savo antimodernizmą. Ir kaip būdavo mano kartais, minties implikacijas nelabai draugiškas demokratijai arba liberaliai politiniai logikai. Žinoma, aš surašiau daugybę argumentų, kad galėčiau padėti tokius dalykus. Ir man truputėlį visą tai primena Vaclavo Havelo fenomeną. Jūs gal žinote, kad Havelas dažnai buvo kaltinamas Čekijoje. To, kad jo politinė sveistika buvo labai konservatyvi, neliberali, aukštinant apie duramžius. Ir man yra tekę girdėti čekų intelektualų, kurio vadino į Erikskio vyrių, kuriam pasisekė, kuris pasistatė savo paminklą politinį daugiau žmogaus teisų sferoje, o šiaip buvo be galo konservatyvus žmogus. Bet kai žvilgteli į Havelo dramaturgiją, na, jį tiesiog sugriauna, kai šitą diskusiją į kortų namelį. Nes Havelo dramaturgija be galo ironiška. Lengva. Ir mano manimu, gan beprasmiška mėginti apskritai prigaminti visą šitą tokį sluoksnį prie filosofinės kūrybos, bet Arvydas Šrioderis priėmė ir tą polemiką, pasirodė knyga, kurį yra vadinasi konservatorius užrašė. Nu, norės, tai prašo. Nėra problemos, galima būti daugiau jų norint. Žodžiu, kaukės, įtampos, dialogai. Tai yra ta mintis teritorija, kurioje skleidėsi Arvydo filosofija. Taip, mes žinojame tarsi, kad Arvydo kaukių šitai kolekcijai buvo Haidegeris, bet vėliau mes matome visiškai kitokius, sakyčiau, ribožymus ir kitokius visiškai ženklus. Atsiranda Žanas Baudrijanas. Niekio darbuose yra kažkas, tai ką aš pavadinčiau tiesiog genialių dialogų su Žanu Baudrijanu. Man tiesą sakant, nėra tenka matyti tokio dialogo su kitų filosofų. Baudrijanas yra valinga figūra, sakyčiau, net kultinė, jis yra tapęs labai kultinė figūra, galbūt mažiau prancūzijoje, kuris yra tokia kontroversiška figūra, bet man nėra tenka matyti giliai.
tyresnio dialogo. Daugeliu atveju tai yra arba tas pats simuliantas, įsigraibytas, kaip prasidėjo iš arba darbas. Nors jau tada visos referencijos daromos tuo pačiu pagrindu. Bet knyga, kuri užmezgė dialogą su kitų filosofu, jo paties kalba, tai niekio vardai. Mano manimu, tai yra visai genialus dialogas su Baudrillardo knyga, kuri angliškai vadinasi Fragments, Cold Memories. Na ir aš neišvengsiu tam tikros autocitatos. Kalbant apie mintį ir apie minties kelią, neįmanoma nutylėti kalbos. Apie Arvydą Šliogerį yra kalbėta kaip apie mūsų filosofinės kalbos kūrėją arba vieną iš kūrėjų. Na, aš prisimenu labai gražius Rūnas, tarp jo apibūdinimus, kada Rūnas yra pavadinęs Arvydą vieną kartą. Na, žmogų, kuris padarė ne daugiau, nei mažiau, sukūrė dabartinę lietuvių filosofinę terminiją arba dabartinę lietuvių filosofinę kalbą. Tai va čia yra, man atrodo, diskusijos pabaiga. Nu, kalbėk tu, ką tu nori, bet tu kalbi šito žmogaus kalbą. Nori neik, bet tu kalbi jo kalbą. Tai yra lygiai taip pat, matyt, kaip po Šekspyro įvykdyto perversmo anglų kalbos pasaulyje, pradėk neikti faktą, kad buvo Šekspyras. Na, kas, tu duodai jo kalbą. Tai manau, kad šitą dalyką reikia priimti domenį, kad kalba savaime yra dalykas, kurį rizikinga paliesti. Nes vėlgi, ko gero, vienas du neteisingi kažkokie dalyvesiai ir tu galėsi į dalyvę. Tiesiog neteisingi kažką tai padarysi ir toliau baigsi savo kelionę. Tiesiog nesuprasi, kaip Arvydas su kalba apskritai gyveno ir kaip jis ją formavo. Bet aš surizikuoju pasakyti šitą tokį dalyką. Ir labai netikėtai man galbūt pasigaravo galimybę knyga, kuri daugiau vaizdo negu kalbos. Tai Melancholijos archipelagai. Melancholijos archipelagai, kuri paėmė pasaulyje dar vieną Arvydo Nabalto terminą, fotosofiją. Ir manau, kad iš tikrųjų fotografija kaip paralelinė filosofija, tai nepramanas, Arvydas įrodė, kad tas dalykas egzistuoja. Ir būtent vaizdo dėka aš pradėjau galvoti apie kalbą ir kuo Šliogerio kalba yra ypatinga. Man atrodo, kad Šliogerio filosofija atvėrė dalyką, kuris yra per daug intimus, kad toks ir taip pasakytų į mintį arba kalbą. Beveik neįmanoma. Kažkoks tai sukrečiantis grožis. Grožis, kurio nesinori neprovizuoti. Jis nusipelno tylos. Bet vaizdas kažkaip yra dalykas neutralesnis. Gali žiūrėti ir tada nebūtina apie jį kalbėti. Filosofija Šliogeriui buvo jo tėvynės meilės metafizika, o filosofija tampa pirmapradžio pasaulio grožio ir tylaus prekalbio tėvynės daikto grožio metafizika. Aš neužmiršiu jo seno arklio Zūkijos kaime prie senų psalmojusių progresių, vadinasi senas yra gyvenimas šitą fotografiją, kada man tikrai atsivėrė kaip sukrečiantis tėvynės grožio atradimas. Be kalbos, be poezijos, be demonizuoto istorinio teksto. Tiesiog apima liūdesys ir melancholija, kaip metafizinės būsenos, kurias pažadina dabar daryti. Ir va čia aš norėčiau prisiminti Fernando Pessoa, portugalų rašytoją, gyvenusi Briuselyje, gana ilgai, ten paminklas pastatytas taip pat. Fernando Pessoa sukūrė pasaulį savo literatūrą, kuriame galima sakyti tapatybę, yra išskaidyta į daugybę kaukių. Jis pats paliko paslaptį apie tai, kas yra jo paslaptis ir kokia yra jo autorystės formulė. Tai va, toks įskaidimas subjektas, man atrodo, yra kažkas tai, kas yra artimo labai artimo, kur tu niekada nepasakysi, kas yra Hegelis, kas yra Vermejeris, kas yra Arvydas Šliogeris. Sąmoningai yra supainiojamos tos pėdos. Sykiu Pessoa yra pasakęs, kad tėvynė jam yra portugalų kalba. Ir aš pridursiu, Arvydas Šliogerio tėvynė, bent jau iki melancholijos archipelago taip pat buvo lietuvių kalba, gimtoji kalba. Bet tai yra ypatingas santykis su kalba ir aš suleisiu čia autocitatą, nes esu rašęs apie tai. Šliogeris nesimėgauja kalba ir nestato jai jokių paminklų. Tai antifilologinis santykis su kalba. Šliogerio kalba nesitenkina savimi. Šliogerio filosofija tai save paneigianti minties ir kalbos gale. Paneigianti tam, kad pranoktų jas. Arba pasiektų ribą, ties kuria kalba nustoja galioti ir tyliai atveria tai, ką iki tol vaidino slėpti. Slapta sulaikyti arba mažų mažiausiai pridengti gražiais klodais ir instrumentinių reikšmių puarais. Ta riba
tai tilda. Na ir aš surizikuosiu dabar tokią metaforą, nes žinau, kad Arvydas nėra didelis muzikos mylėtojas. Skirtingai nuo manęs, gyvenančio muzikos nuo vaikystės, Arvydas nelabai myli muziką, daugiau myli poeziją, apskritai literatūrą, kurią nuostabiai išmano, tapybą, kurią nuostabiai išmano taip pat. Bet aš surizikuosiu tokią ir muzikinę metaforą. Niekas taip netvėra tylus ir sąmoningas kelias į ją. Ir muzikoje yra žinoma taip gerai, kaip yra sukuriama tyla. Žinoma, paprasčiausias kelias tai yra tiesiog nieko nedaryti, nieko nerodyti. Bet tai yra tokia mechaninė tyla, paprasčiausiai, tai nieko nedarai ir tu žinai, kad negali sudrumsti garsas. Bet yra organizuota tyla, kuri yra aukštesnė lygio. Tai fermata. Ilga pauzė muzikoje, kada orkestras koncerto rosso metu, jūs žinote, trys dalys. Koncerto rosso metu kiekviena dalis baigėsi ir pabaigoje yra nutylama arba tęsiamas garsas prieš solo instrumento kadenciją. Ir tai atveria tikrai tylos didybę. Mes žinome, kad ta tyla ilgai tęstis negali, lygiai taip pat kaip ir variacijos, gali būti ir variacijos, tai tema konvariacijom, kuris mums yra svarbu principas. Bet sukuriama tyla būtent po to, kai yra daug garsų, tai labai prasmingų. Kelias į tylą atveriamas ne dažodžių gyvėjimų, o sukūrimų tokios kalbos, kuri parengia mus tylai. Šliokerio filosofijoje tiesa, tai kelias į tylą, pasiruošimas tylai. Kalbos krūtais, aštriais žodžiais, intensyviais išgyvenimais, kurie reikalingi būtent tam, kad kada nors suprastų jų laikinumą ir nereikalingumą. Tai kalbos įveikimas pasiekus tylą. Ši tyla nepasiekiama gyvėjimu. Tokiai tylai reikia daug kalbos. Tik pranokus ją, atsidūrus anapus jos, gali pasiekti savęs pranokimą. Ir citata, aš nenoriu vis dėl to nepasikoti Arvido, kad šalia mano kalbėjimo būtent nuskambėtų autentiškas jo minties gabalas. Cituoju, filosofija kaip melancholiškos išminties siekis visada gyvena pakeliui. Pakeliui į niekį ir pakeliui į esmą. Filosofija tai kalba besiveržianti anapus kalbos arba šiapus kalbos. Kalba nesitenkinanti pačia savimi. Išmintis, kuri siekia filosofija, iš tikrųjų negali būti jokia išmintis trivialia šio žodžio reikšme. Kaip joks aukštesnis žinojimas ar pažinimas. Išmintis pirmą pradė reikšmę svergėsi į neminti. Išmintis posmokoriai. Kalbos kelias veda nesityla, štai ką reikėtų laikyti filosofiją. Tad filosofijos tikslas glūdi anapus jos pačios. Šis tikslas gali būti pasiektas tik filosofijai ir kalbai atlikus ir žudybės jungtisi. Užtat filosofija gyvena balansuodama ties kalbos ir begalbiškumo riba. Man pasirodė, kad tai yra kažkas, kas primena Teodoro Adorno muzikos kūrinio sampratą. Kad muzikos kūrinys yra pakeliui į save suvaidinimą. Tik tai, kas parodo savo buvimo negalimumą šitoje tikrovėje, nusipelno muzikos pavadinimo. Kažkas panašaus iškyla Arvido atveju. Mintis, kuri parodo savo negalimumą arba nutrina save, nes yra pakeliui. Ir turbūt tai ir yra filosofijos gyvenimo metafora bei išplotinė. Kelias nuo garsios provokacijos iki tylos. Arba nuo daugelio garsų iki organizuotos gyvenimo akimirkos. Na ir aš esu 29 minutai, mes kita 20. Tai aš turiu tik vieną minutę tam, kad pabaigčiau savo kalbėjimą ir būsiu visai nebūtus į tikslus. Gerbiamas profesorius, labai įdomus pranešimas, kiek reikia tiek ir. Stabdžiamas tas, mes labai įdomus pranešimas. Bet tiesiog, mane žmogai gyvenimas, kad reikia mokėti daug pasitraukti iš visų ir tai yra geriausia, kad turi padaryti kartais. Tai aš noriu panaudoti šitą paskutinę minutę, pasinaudoti tam, kad padėkočiau Arvydui. Kaip pasakyčiau, kad aš ryžtuosi pasakyti jau savo pastabom darbo, niekad nesugebu atvirai įvykis, apie kaukes, apie kelią, apie didžiulės galę inkorporuoti, ką tik nori savo minties erdvę. Bet žinoma, kad metu perėti profesionaliai iš profesoriaus darbo teritoriją ir tą išdėstyti akademiškiau, bet savo minties dėl pavesti knygose to, ko nori pavesti. Aš noriu pasakyti, kad aš priimu Arvido filosofiją kaip didžiulę dovaną veikimo ir kolegos. Ne tik todėl, kad mūsų filosofija
įgyti dar vieną kriterijų, kaip buvo sakyta, iki šliogerio ir po šliogerio. Man atrodo, yra be galo svarbu turėti kriterijų savo pačiam. Yra labai svarbu turėti, kinai tai vadino moraliniais veidrodžiais, o mum teoretikai būtų galima kalbėti apie tam tikrą irgi veidrodį. Kada tu suvoki, kur tu esi. Save aš tikrai ne kartą gyvenime Arvydo Šliogerio tekstais. Tai yra labai įdomu, man nereikėjo niekada jų cituoti. Ir man niekada nereikėjo privalomai kažkaip tai demonstruoti savo lojalumą teoretiko. Bet to net nereikia. Tiesiog tu žinai, kad yra tekstai, kuriais tu pasitikrini. Ar tu esi žurnalistas, ar tu polemikas, ar tu politikoje, ar tu parašėjai, kad tu įdėsi kutės, dėl kurių per